Labas vakaras, Marijampolės televizijos eteryje metas žinioms. Šį vakar laidoje matysite. Marijampoliečiai, kaip ir visa Lietuva, referendume balsavo vangiai. Savivaldybės tarybos posėdyje pritarta žemės paėmimui sankryžoms su geležinkeliu, patikslintas šių metų biudžetas. Tradicinėje medaus šventėje viskas apie medų iš ilgamečio bitininko lūpų. Referendumas dėl draudimo parduoti žemę užsieniečiams sekmadienį žlugo. Marijampoliečiai, kaip ir visa Lietuva, balsavo vangiai. Iš daugiau nei 51 tūkstančio rinkėjų balsuoti atėjo tik apie 6600. Sekmadienį marijampoliečiai vangiai dalyvavo privalomajame referendume. Kai kurios rinkimų apylinkės buvo visai tuščios. Apie pietus buvo balsavę vos keli procentai rinkėjų. Referendume buvo siūloma uždrausti žemės pardavimą užsieniečiams. Taip pat buvo siūloma įteisinti, kad referendumų priimti sprendimai galėtų būti keičiami tik referendumu ir kad jam rengti užtektų 100 tūkstančių piliečių parašų vietoj dabar reikalaujimų 300 tūkstančių. Ir rinkėjai ir rinkimų apylinkių pirmininkai mano, jog žmonėms labai trūko informacijos, o ir klausimai suformuluoti netinkamai. Čia tie klausimai viskai sudėti į krūvą, bet palaikyčia žmonės, kur surinko tuos parašus referendumai, nori ir trukdė jiems stipriai. Ir net jautės ir ta pati žiniasklaida, kai dirba, ir jai palygiai su kitais rinkimais, tai labai akivaizdu. Tušti lapai, kas čia įvyks. Kaip manot, kodėl? Ar žmonėm nebeįdomu, ar čia informacijos? Nu, čia vienu žodžiu, nežinau net ką pasakyti. Čia nenori, kad Lietuva būtų Lietuva, kad nebūtų lietuviška žemė. Gal informacijos truputį stoka, gal reklamos stoka. Informacijos tai tikrai stoka, nes šiaip per žiniasklaidą informacija mokama, o gal šitie referendumo organizatoriai neturėjo tiek pinigų susimokėti. Nu, anais rinkimais praeitais tai partijos suinteresuotos, pinigai kiti reklamom. O dabar tai trūksta. Kada šitiek rinkimų vienas paskui kita, tai žmonės iš tikro pavarksta. Kada, vis dėlto, kada būna rinkimai į metus kartą, tai būna įvykis. O jau kada vienas paskui kita, trys iš eilės, jeigu skaičiuojant, kad pirmas antras turas buvo, tai tada nusibosta. Suskaičiavus rinkėjų balsus paaiškėjo, kad per 13 milijonų litų kainavęs referendumas dėl draudimo parduoti žemę užsieniečiams žlugo. Marijampolės savivaldybėje iš daugiau nei 51 700 į rinkėjų sąrašus įrašytų žmonių balsuoti atėjo vos 6600. Tai sudarė beveik 13%. Dar 2,2% rinkėjų balsavo iš anksto. Konstitucijoms pataisoms pritarė per 73% Marijampolėje. Nepritarė apie 23%. Tam, kad referendumas įvyktų, jame turėjo balsuoti pusė visų Lietuvos rinkėjų. Į priekį juda Rail Baltica projektas. Savivaldybės tarybos nariai pritarė žemės paėmimui iš gyventojų dviejų lygių sankryžoms su geležinkeliu Gedimino ir Aušros gatvėse. Projektas palies beveik 30 sklypų savininkų. Šis savivaldybės tarybos posėdis buvo jau paskutinis prieš vasaros atostogas. Jame tarybos nariai pritarė žemės paėmimui iš savininkų visuomenės poreikiams, įrengiant dviejų lygių sankryžą su geležinkeliu Gedimino ir Aušros gatvėse. Įrengiant sankryžą Gedimino gatvėje, visuomenės poreikiams numatyta paimti dalį žemės iš 21 žemės savininko ar naudotojo. Dviejų lygių sankryžą Aušros gatvėje ir Aušros gatvės tęsiniui už dviejų lygių sankryžos iki Vasaros gatvės prireiks dalies žemės iš 8 sklypų savininkų. Atlyginimas už visuomenės poreikiams paimamą žemės sklypo dalį nustatytas įstatymų numatyta tvarka, parengų žemės paėmimo visuomenės poreikiams projektą. Numatoma, kad tai pareikalaus maždaug 200 tūkstančių litų savivaldybės biudžeto lėšų.
Tačiau tarybos nariai nutarė prašyti vyriausybės patirtas išlaidas finansuoti iš valstybės biudžeto. Posėdyje taip pat buvo patikslintas šių metų savivaldybės biudžetas. Jis padidintas 2 milijonai 600 tūkstančių litų. Biudžetas tikslintas dėl sulauktų tikslinių dotacijų iš vyriausybės. Švietimo įstaigų modernizavimo programai įgyvendinti bus skirta 660 tūkstančių litų. Igliaukos Anzelmo Matučio ir Liudvinavo Kazio Borutos vidurinėms po 80 tūkstančių ir Šaltinio pagrindiniai mokyklai 500 tūkstančių litų. Taip pat į daugiabučių namų modernizavimo programą įtrauktas dar vienas daugiabutis – Kosmonautų gatvės antras namas. Posėdyje atsisveikinta su 2 ilgametėm švietimo įstaigų vadovėm. Tarybos nariai patenkino Lopšelio darželio Varpelis direktorės Raimondos Kalikauskienės ir daugiafunkcijos centro Žiburėlis vadovės Konstancijos Širkšnienės prašymus dėl atleidimo iš darbo. Ilgametis bitininkas Justinas Lekeckas sumanė žmonės išsamiau supažindinti su medumi, jo produktais bei nauda, jau trečią kartą visus besidominčius sukviečia į medaus šventę. Joje susirinkusieji ne tik išklauso įdomių paskaitų, bet ir paragauja medaus bei jo produktų. Alenskų sodyboje Vekeriotiškės kaime ir vėl kvepėjo medumi. Į medaus ragavimo šventę ilgametis bitininkas Justinas Lekeckas besidominčius medumi sukviečia jau trečią kartą ir sako, kad apie bites visada yra ką papasakoti. O dabar dar ir prasidėjęs pagrindinis medunešis. Dabar didžiausias darbymetis, prieš porą savaičių pražydo avietys, tai prasidėjo didysis medunešis. Ir dabar jau žydė ir daubilai, ir liucernai, ir kiti augalai dabar daug jau žydi. Didysis medonešis, čia bitės dirba intensyviai, nes pagrindinis bičių instinktas yra nespiesti, nedaugintis, bet dirbti. Bitės yra toks senas žemės gyventojas. Į tai prisitaikęs, kad vis atrandi naujus dalykus ir stebiesi, kaip jau sutartinai dirba. Avily nemačiau, kad bitės tarpusavį susipjautų arba viena kita skriaustų. Ne taip kaip žmonės. Gražu žiūrėti, kaip bitės sutartinai dirba. Susirinkusieji galėjo ne tik išgirsti apie bičių gyvenimą ir darbą, medų, jo rūšis ir produktus, pikį, pienelį, duonelę, žiedadulkes, jų vaistinės savybės, bet ir paragauti medaus bei jo produktų, užduoti rūpimus klausimus. Taip pat visi aplankė bityną, o bitininkas pasakojo ir apie pačias bites, jų gyvenimą, priežiūrą, kaip ir iš kur atsiranda medus, kaip bitės jį gamina, kokios yra medaus rūšys, kaip atpažinti gerą ir kokybišką medų. Visi klausia, koks medus geras, pavyzdžiui, tai reikia paaiškyti, parodyti, kad turi būti subrendęs medus. O tai kada jisai subręsta? Žmogus nežino, bet bitės žino, jos paruošia medų žiemai ir uždengia vaško kelim. Tada jisai subrendęs, tada jį galima imti, jei per anksti išėmsi. Toks medus nestovės, ilgai jisai pradės rūkti ir negalima bus valgyti net. Išskirtinės kokybės produktų sertifikatą turintis bitininkas Justinas įsitikinęs, kad žmonėms reikia aiškinti ir pasakoti apie medų kuo daugiau, nes dabar ypač miesto gyventojai labai nedaug žino. Medaus vartoja itin mažai, o ir perka dažniausiai parduotuvėse, kur kokybės anot bitininko nei su žiburiu nerasim. O apie medaus kokybę anot bitininko žmonės kol kas taip pat nesupranta. Nežinau, iš kur kilia tokios damintys, ar čia nėra cukraus. Jeigu atsiranda kruopelytės medoje, o daugiausia visas medus kristalizuojasi. Tai taip ir turi būti. Jei būtų įmaišyta cukraus, jis ištirpęs negrįžta į kristalus. Ir būtų masė tokia vientisa. Visai priešingai žmonės nežino, koks geras medus. Vienas požymis yra, jeigu medus jau nešviežės, jisai po kelių savaičių sutirštėja ir ant jo įsiskleidžia taip vadinamas vynuogų cukrus balti, baltos dėmės ant stiklainių. Aš paskui parodysiu, kuo skiriasi. Tai tas yra medus subrendęs ir nekaitytas.
Nes prekybos centrai, pavyzdžiui, kodėl kaitina ten sluoksniuojasi? Nu, jiem reikia išfasuoti tonomis daug medaus. Reikia, kad jis per vamžius bėgtų, kad siurbliai paimtų, todėl jį šildo. Kad nesvarbu, kad sugadina. Reiškia, tas medus, kur sukietėja ir pasidengia to baltų sluoksnių, tai yra geras, taip? Taip, va šitas garantuotai yra geras. Bitininkas įsitikinęs, kad tokie susitikimai, kai žmonės gali iš pirmų lūpų išgirsti viską, kas domina ir tai, ko dar nežinojo, gali paskatinti natūralaus medaus vartojimą, išnaudojimą visų vaistinių savybių, o tai juk žingsnis į sveikesnę visuomenę. Petro Kriaučiūno viešojoje bibliotekoje pristatyta stovykloje 5 dienos su menu sukurti darbai. 15 fantazijos nestokojančių vaikų turėjo galimybę susitikti su tais, kuriems kūryba yra gyvenimo būdas ir pabūti grafiko, animatoriaus, fotografo ir knygrišio kailyje. Ar žinote, kas yra ofortas ir klišiai? Ar esate matę, su kokiais įrankiais darbuojasi knygrišys? Ar įsivaizduojate, nuo ko prasideda animacinio filmo kūrimas? Ar bandėte pro fotoaparato objektyvą pažiūrėti neįprastai? Visą tai buvo galima patirti ir sužinoti kūrybinėje stovykloje 5 dienos su menu. Ši idėja tokią stovyklą suorganizuoti kirbėjo jau seniai. Žinant ir matant ir stebint ir suprantant, jog Lietuvoje vaikų meno edukacija yra išplėtota. O šitam regione pasirodo, kad meno edukacijos vaikam yra mažokai. Ir mes galvojam, kad šiuo metu įvykusi ši kūrybinė stovykla, dienos stovykla 5 dienos su menu, greičiausiai yra unikali tuo, kad yra regione, ko gero, dar ir negirdėta. Į kūrybinę stovyklą susirinkę 15 vaikų ir paauglių turėjo galimybę pabandyti perprasti 4 skirtingas meno technologijas. Jie išradingai leido laiką kurdami savo animacinį filmą, eksperimentuodami netikėtose fotosesijose, spausdindami dažais kvepiančius estampus, gilindamiesi į knygrišio amatą. Stovykloje savo kūrybinės fantazijas realizavo 15 vaikų, jauniausiam 5, vyriausiam 18 metų. Vaikai turėjo galimybę bendrauti su žinomais Lietuvos kūrėjais. Tai grafikė Lida Dubauskienė iš Justino Vienožinskio menų mokyklos Vilniuje. Mokė dvi technikas ir sausos adatos ir lino raižinio. Garsus Lietuvos animatorius Ilja Bereznickas mokė animacijos paslapčių ir nemoko sakyti ir emocinių išgyvenimų. Akvilė Anglickaitė, žinoma fotografija ir režisierė, jaunos kartos atstovė, jaunima nesvarbu ar 5 ar 18 metų, mokė fotografavimo paslapčių ir knygrišystės paslapčių mokė Rūta Taukinaitytė. Greičiausiai viena iš stipriausių ir unikaliausių Lietuvoj knygrišių. Organizatoriai įsitikinusi, jog stovykla pasiteisino, joje pavyko ne tik sukurti perliukų, bet ir surasti sąlytį tarp 5-mečių ir 18-mečių. Mes jaučiame iš visko, iš visos visumos, kad iš tikrųjų pasiteisino. Pirmiausia, pagal vaikų emocijas, kad jūs neįsivaizduojat, kaip mes daug dirbom ir kaip pavargom, bet kaip mums tai patiko. Iš to gražaus emocijų ir minčių lietaus susidarė toks įspūdis būtent. O apie darbus ir apie darbų kokybę, tai atsirado ir tokių perliukų, kurie nudžiugino visose programose, stebino. Virginija Armanavičinė planuoja tokią kūrybinę stovyklą organizuoti ir kitą metą, tik dar ilgesnę. Čia buvo Marijampolės televizijos žinios. Dėkoju už dėmesį, visiems linkiu geros darbų savaitės. Iki rytojaus. Uždaroji akcinė bendrovė Eldoradas vieninteliai Marijampolės regione plieninių sienų, stogų dangų, lietaus sistemų gamintojai. O štai tokio profilio čerpės imitacija aukštos bangos ir daug tvirtesnė už kitas bendrovė Eldoradas gamina apskritai vieninteliai Lietuvoje. Žaliavas įmonė atsiveža iš Prancūzijos, todėl garantuoja kokybišką ir ilgą amžią produkciją.
Dirbama švediškomis automatizuotomis staklėmis pagal švedų technologiją, o profesionalūs meistrai – greito ir kokybiško darbo garantas. Bet koks užsakymas įvykdomas per savaitę ir greičiau. Bendrovės Eldoradas produkcija gausiai naudojama ir Lietuvoje, ir už jos ribų. Įvertinkit kokybę bei profesionalumą ir jūs. Orų rubriką remia Sumani TV. Naujos kartos Seagate televizija.